Liepos 16 dienos antradienio laidoje 100 baltų įvertinimą už valstybinius brandos egzaminus gavo 20 mūsų rajono abiturientų. Valstybinė mokesčių inspekcija primena, kokius dokumentus būtina turėti norintiems pasinaudoti gyventojų pajamų mokesčio lengvata. Atžalyno gimnazija atsisveikino su 10-ąja laida. Nacionalinis egzaminų centras jau paskelbė šių metų pagrindinės sesijos valstybinių brandos egzaminų lietuvių kalbos ir literatūros, matematikos, anglų kalbos, biologijos, informacinių technologijų, rusų kalbos, fizikos, istorijos, chemijos ir geografijos rezultatus. 379 mūsų savivaldybės abiturientai laikė 10 valstybinių egzaminų. Tai džiugina, kad 100 balų įvertinimą gavo 20 kandidatų. Praėjusiais metais jų buvo truputėlį daugiau, 34. Tai iš šių 20, 6 yra Žalino gimnazijoje ir 14 Šviesiojoje gimnazijoje. Anglų kalbos egzamino 13, informacinių technologijų 2, lietuvių kalbos ir literatūros 1, chemijos 1, matematikos 3. Džiugu, kad net 4 mūsų rajono abiturientams, besimokiusiems Šviesiosios ir Žalino gimnazijose, pavyko gauti net po 200. Tai Nedas Našlienas iš Kėdainių Žalino gimnazijos gavo 100 iš chemijos ir matematikos egzaminų. Mykolas Jarutis, Šviesiosios gimnazijos abiturientas iš lietuvių kalbos ir literatūros bei matematikos egzaminų. Eitvilė Mickevičiūtė, Šviesiosios gimnazijos mokinė iš matematikos ir anglų kalbos egzaminų. Airidas Kutra, Šviesiosios gimnazijos mokinys, 200 iš informacinių technologijų ir anglų kalbos egzaminų. Pasirinkę informacinių technologijų ir chemijos brandos egzaminus išlaikė visi mūsų rajono abiturientai. Informacinių technologijų egzaminą laikė 39 abiturientai, visi sėkmingai išlaikė. Užsienio kalbos anglų egzaminą laikė tikrai daug, 277 mokiniai, neišlaikiusiųjų, turbūt tik 3. Daugumos abiturientų gauti įvertinimą atitinka pagrindinį pasiekimų lygį, tai yra nuo 36 iki 85 balų. Matematikos egzaminą laikė 237 kandidatai, nepasisekė išlaikyti 33 abiturientams, kas sudaro 13%, ir dauguma įvertinimų atitiko tik tai patenkinamą pasiekimų lygį tarp 16 ir 35 balų. Lietuvių kalbos ir literatūros valstybinį brandos egzaminą laikė 261 kandidatas, išlaikė 91% ir dauguma įvertinimų taip pat atitinka pagrindinį pasiekimų lygį. Rusų kalbos kaip užsienio kalbos egzaminą laikė tik 6 abiturientai, visi sėkmingai išlaikė. Fizikos egzaminą laikė 39 abiturientai, vienas neišlaikė šio egzamino. Chemijos egzaminą laikė 35 abiturientai, visi išlaikė. Pusė laikiusių jų šį egzaminą atitiko pagrindinį pasiekimo lygį. Visoje šalyje iš šio egzamino 100 tik 40 ir jį vienas kaip tik yra iš Atžalyno gimnazijos. Geografija rinkosi laikyti 27 kandidatai, vienas neišlaikė. Istorija laikė 121 mokinys, išlaikė 99%. Įvertinimai taip pat atitinka pagrindinį pasiekimų lygį. Na ir savivaldybės gimnazijose vyksta šventės, brandos atestatai įteikiami abiturientams, tai brandos atestatai su pagyrimu bus išduoti 3 savivaldybės abiturientams, 2 iš Šviesiosios gimnazijos ir 1 iš Atžalyno gimnazijos. Valstybinė mokesčių inspekcija primena, kokius dokumentus būtina turėti norintiems pasinaudoti gyventojų pajamų mokesčio lengvata. Gyventojai norintys susigražinti dalį gyventojų pajamų mokesčio už jiems atliktas pastatų remonto, lengvų automobilių remonto ir nepilnamečių vaikų priežiūros paslaugas, turi pateikti sąskaitą faktūrą, PVM sąskaitą faktūrą ar prekių paslaugų pirkimo pardavimo kvitą. Kai išminėtų dokumentų turinio negalima nustatyti ar už paslauga buvo apmokėta, reikia pridėti sumokėjimą patvirtinančius dokumentus. Pinigų priėmimo kvitą, kasos aparato kvitą ir panašiai. Taip pat svarbu pažymėti, kad paslaugą suteikęs gyventojas ar įmonė veiklą turi būti registravusi Lietuvoje.
Verta atkreipti dėmesį į tai, kad už darbams ar paslaugoms atlikti įsigytas reikalingas medžiagas, priemonės, detales, mechanizmus, sistemas ir panašiai lengvata nebus taikoma. Gyventojai, kurie nenori patys pildyti metinių pajamų deklaracijų ir pageidauja, kad preliminarias deklaracijas jiems parengtų valstybinė mokesčių inspekcija, apie savo patirtas išlaidas informaciją mokesčių administratoriai jau gali pateikti pranešimu PRC 912 formoje. Elektroninėje deklaravimo sistemoje skiltyje pildyti formą reikia pasirinkti pranešimą apie išlaidas, kur kiekviena nuoroda nukreipia į konkretų vaizdo vedlį apie konkrečias išlaidas. Gyventojų pateiktus duomenis apie išlaidas valstybinė mokesčių inspekcija jiems perkels į atitinkamų metų preliminarią pajamų deklaraciją ir ją beliks tik pateikti. Pirmas įk susigražinti dalį sumokėtų gyventojų pajamų mokesčio gyventojai galės 2020 metais, tai yra kitais metais, pateikę metinę pajamų deklaraciją už 2019 metus. Prie jos reikės pridėti skenuotus ar fotografuotus minėtų paslaugų suteikimą ir sumokėjimą patvirtinančius dokumentus. Nuo metų pradžios 275 Kauno apskrities gyventojai jau pateikė pranešimus apie išlaidas minėtoje formoje. Pildant pranešimą, svarbu tinkamai nurodyti patirtas išlaidas. Pavyzdžiui, išlaidas už lengvo automobilio remonto darbus, atkreipiame dėmesį, nurodant detales, jos nėra priskiriamos lengvo automobilio remonto paslaugai. O nurodant išlaidas už statybinės medžiagas, jos taip pat nebus priskiriamos pastatų remonto paslaugai. O nurodant išlaidas už papildomą vaikų ugdymą, taip pat nebus priskiriamos tokios išlaidos auklių paslaugai. Šioms išlaidoms mokesčio lengvata nėra taikoma, todėl pildant pranešimą jas iš bendros sumos reikia atimti. Taip pat netinka ir tokie dokumentai, kaip atliktų darbų perdavimo priėmimo aktas ar išankstinė sąskaita sąmata. Sąskaitose ar prekių paslaugų pirkimo pardavimo kvituose gyventojo prašymu turi būti įrašyti paslaugos gavusio asmens duomenys. Maksimali išlaidų suma, nuo kurios galės būti susigražinta dalis gyventojų pajamų mokesčio už minėtas paslaugas, yra 2000 eurų. Maksimali suma, kurią galės susigražinti vienas asmuo, yra 400 eurų, jei jo pajamos buvo apmokestintos 20% gyventojų pajamų mokesčio tarifu. O bendra išlaidų, įskaitant įmokas už studijas, profesinį mokymą, gyvybės draudimo įmokas, įmokas į pensijų fondus bei palūkanas, kuriomis gali mažinamos apmokestinamos pajamos, suma negali viršyti 25% gyventojų metinių apmokestinamųjų pajamų. Atžalyno gimnazija atsisveikina su 10-ąją gimnazistų laida 129 abiturientais. Mes šiais metais išleidžiam 129 abiturientus, aišku, jie visi gaus brandos atestatus. Rezultatai yra įvairūs, aš džiaugiuosi, kad visi jie gaus brandos atestatus. Džiaugiamės tais pačiais geriausiais, kaip ir kasmet, pas mus yra ir su pagirimu baigusieji 12 klasę. Įgyja vidurinio ugdymo reiškia programą. Ir aišku, mes džiaugiamės ir visais kitais. Tai galima turbūt tuos pačius geriausius paminėti, tai Nedas Našlėnas, kuris gavo 2 šimtukus iš matematikos ir chemijos šimtukus ir jisai aišku labai gerai baigė ir puikiais pažymiais ir gerais pažymiais baigė mokyklą ir gaus atestatą su pagirimu. Kiti vaikai irgi manyčiau, kad labai neblogi rezultatai. Tai yra Gvido Urpšio, Gabrielės Biriukaitės, Saulės Pagirskaitės. Nu ir turbūt čia galima būtų vardinti labai labai daug tai, kuo nusipelnė ir kokie rezultatai yra iš tikrųjų. Bet jie mus džiugina visais atžvilgiais, nes tie rezultatai greičiausia, kad tai buvo pagal jų galimybės. Ne 200 už matematiką ir chemiją gavo Nedas Našlėnas. Vaikinas gimnaziją baigė su pagyrimu. Rezultatai turbūt pradžiugino, ar ko nors dar pritrūko? Nepritrūko nieko, pradžiugino visiškai. Čia buvau ir darbe, žiūrėjau ir su visais kartu džiaugiamės, tai tikrai smagu.
Tokių rezultatų tikėjus? Tikėtis gal tikėjus žemesnių, bet žinokit, ko sulaukiu, tai tikrai pradžiugino viskas. Apie kokią dabar specialybę svajoju, apie kokį universitetą? Kauno technologijos universitetą svajoju ir studijuoti chemiją, bent jau kol kas. Kodėl? Labiausiai patinka turbūt. Jeigu šiek tiek sugrįžti į mokyklinius metus, kokie tie metai buvo, kokie ryškiausi prisiminimai? Turbūt smagiausia buvo vis su klase pertraukos pačios, gal ne pamokos, pertraukos buvo smagiausia turbūt. Tikrai geri mokytojai, iš tikrųjų visi palaikantis, visi motivuojantis buvo mokyti ir labai buvo geras jais kartu dirbti. Gvidas Urbšys, Jurgis Neverdauskis, Matas Kvederys ir Simonas Vygilas 100 balų įvertinimą gavo už anglų kalbos egzaminą. Kokios šiandien nuotaikos? Man tai puikios, nežinau. Šiaip tokia simbolinė labai diena. Naujas prezidentas, naujas gyvenimo etapas tam tikra prasme. Gausim tą jau atestatą ir aš tiesiog toks pilnas pozityvaus požiūrio į priekį turbūt. Ar jau turi savo svajonę, kurią seksi? Taip, aš norėčiau būti politikas būtent diplomatijos sferui. Kokie tie prisiminimai liks apie gimnaziją? Dėl ko labiausiai širdį šiandien skaudės ir virpės? Turbūt dėl klasės. Paskutinius 2 metus gimnazijos niekados neturėjau tokios gerai susibendravusios klasės, kada mes viens kitą visi gerbėm. Tiesiog turėjom savo vidinius juokelius ir tiesiog kiekvieną kartą norėjosi eiti į mokyklą vien dėl to, kad pabūt su klasė, kas šiandien bus. Nes visada kažkas įvykdavo įdomus. Man, nežinau, labai labai daug nuotykių, labai daug džiaugsmo, labai gerų draugų, labai daug naujų tikslų po šitų metų iškilo ir dabar labai tikiuosi, kad visus juos paeisi įgyvendinti. Pirmiausia, aiškiai, reikia įstoti į Vilniaus universitetą, į teisę ir žiūrėti, kaip gyvenimas klostysis toliau. Niekada negalvojate apie užsienio universitetą? Buvo kilę minčių, bet tada pagalvojau, kad čia yra tiek daug tų galimybių, kurias galima išnaudoti ir pasiekti daug ką čia ir jas įvykdyti. Ir savo svajonės čia irgi gali įvykdyti, nebūtinai užsienyje. Galvojant apie gimnaziją, apie mokyklą, kokie pirmieji prisiminimai iškyla? Pirmieji prisiminimai, tai gal turbūt mano pačio augimas. Tai nuo tokio visiškai nemokančio kalbėti iki koks esu dabar, tai va gal visas vatas ir ne vien, kad aš tobulėjau, bet ir mano draugai kartu su manim ir mes taip augame kartu, tai man vatas visas progresas labai patiko. 12 metų mokykloj, atrodo viskas padaryta, jau šiandien jau geras, smagu ir šiek tiek liūdna. Ir liūdna ir smagu, kad pagaliau baigiau mokyklą ir liūdna palikti viską. Kaip tie rezultatai, ir labai nusivylė? Ne, mane tenkina rezultatai. Jau turi svajonių kažkokių? Taip, jau žinau, kur stosiu ir ką stosiu, ką studijuosiu. Tavo kokios nuotaikos šiandien? Geros labai. Džiaugiuosi, kad baigiau mokyklą. Aišku, labai klasiokų sunku palikti, bet tiesiog labai smagu. Kokie tie metai buvo? Labai keisti. Maniau bus lengviau, bet iš tikrųjų buvo sunku. Viską, bet praėjau šiaip ne taip ir viskas gerai. Kaip tie rezultatai nenuvylė labai? Ne, viskas gerai. Tenkina, aišku, norėjus biškį geriau, bet yra kaip yra. Jau turi svajonę, apie ką galvoju? Dar dvejoju, dar nežinau tiksliai, bet žinau, tikrai studijuosiu Kaune, bet suvažiuosim su drauge kartu. Dar turiu truputį laiko apsispręsti, bet jau maždaug žinau, kur stosiu, viską jau. Direktorius Gintaras Petrulis linkėjo jaunuoliams sėkmės ir svarbiausia – pasimokyti iš klaidų. Aišku, geriausia iš svetimų. Aišku, pirmiausia, žinoma, sėkmėsiems gyvenime, nes tas tarpas, tas mokyklinis galbūt gyvenimas jau baigėsi, jie išeina į savarankišką jau gyvenimą ir, žinoma, jiems labai daug turbūt reikės spręsti tam tikrų situacijų, kur galbūt ir klaidų padaryti. Bet turbūt, sakyčiau, nereikia bijoti tų klaidų, nes tik iš savo klaidų. Ko gero gali pasimokyti, nes kitų klaidos kažkaip nepamokomas jų. Tai aš būtent to ir linkėčiau, kad jie surastų savo gyvenimo kelią ir žingsniuotų tuo keliu. Naujausiame antradienio Kėdainių mugės numeryje sužinosite naujausius įvykius Kėdainiuose ir kitą aktualią informaciją kėdainiečiams. Pirmajame puslapyje skaitykite apie kraštiečio Romaldo Adomavičiaus paskutinę kelionę Kurėnų. Sužinokite, jog darbo inspekcijos duomenimis šalyje mažėja nedeklaruotą darbą dirbančių žmonių, tačiau daugėja nelegaliai dirbančių užsieniečių. Skaitykite, jog praleidus pamokas nereikės gydytojų pažymos. Nuo šiol tai reikės tik vieno iš tėvų pranešimo.
Numeryje aiškinamės Vytauto parko likimą. Praėjusiais metais atnaujintame Vytauto parke vasaros vidury pradėti pjauti medžiai. Skaitykite Atžalyno gimnazijos abiturientų emocijas paliekant mokyklą. Taip pat leidinyje Kėdainių parko rekonstrukcija jau prasidėjo. Projekto autorės tikslas – atkurti sunykusį istorinį paveldą. Galėsite sužinoti, kas vyko Agurkų šventėje, apie studento pirmosius metus Anglijos universitete. Šiame numeryje pranešama, jog ilgametis Kėdainių sporto centro vadovas Arnas Argustas paliko pareigas ir nuo šios savaitės pradžios darbuojasi Olimpinėme sporto centre. Informuojama, jog skelbiamas konkursas uždarosios akcinės bendrovės Kėdainių butai direktoriaus pareigoms sužimti, o Kėdainių Nevėžiui sulaukė LKL vadovų palaikymo. Daugiau naujienų, taip pat savaitės televizijos laidų programą, renginių anonsus, asmeninius bei verslo skelbimus rasite naujausiame antradienio Kėdainių mugės numeryje. Noriu tau pasiūlyti pagalbą. Jeigu tu nesupranti, kodėl tau priekaištauja artimieji dėl tavo pomėgio, alkoholio, azartinių lošimų, įvairių kitų kvaišalų, jeigu tavo aplinkoje yra geriantis, priklausomas asmuo, gal tu esi išsigandęs ar pasimetęs ir nežinai, ką daryti? Jeigu pastoviai lauki, kada tavo artimasis pasikeis, jeigu jauti, kad kažkas trukdo jaustis laimingu ir nori sužinoti, kaip pašalinti kliūtis į laimę, gerovę, sveikatą. Susitikime, konsultacijos nemokamos ir konfidencialios. Jūsų laukia priklausomybių konsultantės Dalia ir Rima. Esi laimingas, kai net internetas be jokių įsipareigojimų, nes Baltikum internetas už mažesnę kainą. Laisvė viską keisti. Paprastai, lengvai, Baltikum. Jūs nešti akį? Ne, ne, nešti, ašarą rėda. Jūs ašarą rėda? Man ašarą rėda. Jūs ašarą rėda? Man ašarą rėda. Jums ašarą rėda? Man ašarą rėda. Jums liūdna? Man liūdna. Jums liūdna? Man liūdna. Jums liūdna. O kodėl man liūdna? O kodėl jums liūdna? Kodėl jums liūdna?